tas, kaip pasakyti, toks skilsos jas pasižiūrėti iš vieno kampo, iš kito kampo ir kitaip jas priimti galbūt, žinai, ne viskas yra pasaulio pabaiga. Teisingi žodžiai. Šiandien aš tikiuosi iš tavęs daug tokių žodžių. Supratingų kažkaip, man atrodo, visada, kai ateini į studiją. Jo, jokių lūkesčių. Jokio spaudimo, Aistė, visiškai. Tai kas vyksta dabar Aistės gyvenime? Kas vyksta mano gyvenime? Buvo labai vakar smagu, pabandžiau pirmą kartą krepšinio halftime'e atlikti dainas. Tai čia buvo toks įdomus dalykas. Jo. Čia ta prasme arenui. Čia yra arena. Tu surengi pasirodymą arenui. Ir šiaip aš niekada nebuvau, vat, man atrodo, nuėjusi pasižiūrėti krepšinio, žinai, gyvai. Vis dar per televizorių kažkaip žiūrėdavau. Ir atrodo, visi kalba ten, o, tie aukšti vyrai, tie gražus aukšti vyrai. Ir aš tokia, gal, pamačiau dabar tos aukštus vyrus ir taip kažkaip faina buvo visai. Kartočiau, žinai. Kartočiau, ne? Bet tai čia yra tikrai arena ir tu pasirodai, tu atrodo toksai vienas mažas žmogutis arenos viduryje. Oi, tai patikėk, ir aš tarsi specialiai užsidėjau tos kablus milžiniškus, kad ten man dar duotų tų papildomų, ką aš žinau, ten 30 cm, žinai. Bet vis tiek, man atrodo, buvau mažutė. Nu, bet bent jau skambu nemažai, žinai, tikiuosi. Iš to, kaip tu ten atrodi ir kaip judėjai iš tų vaizdų įrašų, kuriuos mačiau, nes gyvai kažkaip neteko pamatyti, taip. Būti arenui, bet iš to tai atrodo, kad tu kaip tik neatrodi mažutė to arenui, kad tau kažkaip pavyksta užimti ją visą. Nu, aš neįsivaizduoju, jo, kaip čia taip gaunasi. Matai, tos ugnis dar ten galėti paprisideda, ačiū Dievui, nes jos taip pašildo, žinai, ir tinkamo momentu. Geras labai jausmas, aš kažkaip jo prisiminiau tuos gerus senus laikus, žinai, kai aš ten žiūrėdavau kažkas tai roko grupės, kaip jie tenais visiškai paleisdavo plaukus ir varydavo lyg nėra rytojaus, žinai. Mm. Ir tas toksai dalykas, kad iš tikrųjų, kai tu esi tenais vidurie tos aikštelės, į tave spindi tie visi žibintai, ir tu kaip ir matai tuos žmonės, bet tu visai, nu, ir ne visai jos matai, bet taip pat tu matai, kad jie tikrai žiūri, žinai, ir taip buvo, tu matai, kad kai kurie ten filmuoja, mačiau ten bičia atsistoja, žinai, filmuoja, šypsos, žinai, ir aš tokia, o, reiškiasi, viskas gerai, tai važiuojame, ir tada aš jau visiškai kažkaip pamiršti, kur tu esi, tiesiog aš taip kažkaip man išeina visiškai pasiduoti dainai, ir nebelieka to tokios minties ten, kas ką galvoja, čia aš gerai varau, blogai varau, kur aš čia stoviu, o kaip aš atrodau, ar aš čia tiesiai stoviu per daug susilenkus, ar dar kažką, jokių tokių nėra, žinai, yra toks kažkoks visiškas išėjimas, toks meditacinis gal kažkoks, jo, labai geras jausmas, gaila, kad jis trunka, žinai, vat tą pasirodymą, nu kiek ten tos yra, ten 10 minučių, žinai. Jo, bet fainas jausmas. Tikrai pasiūlyčiau visiems išbandyti. Aišku, reikia biškį kiaušų, gal, žinai, prieš tiek žmonių tiesiog išnykti. Tai va, norėjau paklausti, kaip tu prieš tai jauteisi, prieš ten lipant į tą areną. Ir šiaip labai geras pasiekimas, jeigu atkreipi dėmesį, kad žmonės stebi tave, žinai, per trukėlės, tai visiems reikia nubėgti per varžybas krepšinio į barą ar į publiką kažkur, jeigu jie lieka, žiūri, tai čia yra gerai. Tai va, tas man tikrai tas patiko. Aišku, buvo kas išėjo ir tenais, bet aš pilnai suprantu, nes aš lygiai tą patį daryčiau, žinai. Aš tas paklausiu apie tavo gyvenime, kas vyksta, nes šono stebint tave, tai atrodo toksai labai ryškus virsmas iš hipių mergaitės tokios į visišką rockstarę. Gitara, ugnis šaudo, soliakas, Jimi Hendrixo toksai vaibas, tu pati jauti šitą pasikeitimą. Aš, žinai, toksai, man patinka, nes taip atrodo, žmonės nelabai supranta, kaip pasakyt, tu tiesiog atrodo, paimsi vieną kepurį, užsidėsi, jie galvos tu toks. Taip. Uždėsi kitą kepurį, jie galvos tu toks, žinai, ir tas toksai, tipo, toksai kategorinis mąstymas, kur šita, va, jeigu taip atrodė, tu esi tas, jeigu taip atrodė, tu esi tas. Ir aš visą laiką kažkaip rimtai tai nežiūrėdavau ir kažkaip mėgdavau su to žaisti. Ir man atrodo, čia vienas iš to mano, vat, artistinio dar vieno iš, nu, kaip pasakyt, tokių praktikų, žinai, kur aš tiesiog iš pradžių pabūn tokia, tada tokia, ir žmonės kažkaip, nu, bando sujungti tą, ir aš leidžiu jiems tą sujungti, nes iš tikrųjų, jeigu tu pasižiūrėtumai, ką aš darau per savo koncertus, tą Woodstock'o temą, tarkim, kaip ten jie sako, ten hippie temą, ir ką aš darau dabar, tai yra praktiškai, nu, identiški dalykai. Mes vėl kalbam apie lygiai tokią pačią sielą, apie sielą, kuri paleidžia, kuri visiškai maksimaliai išgyvena kažkokią tą emociją, tiesiog totaliai gyvena muzikoje, ir vat
čia yra, ta, man atrodo, viso ko esmė. O tas, kai kokį tu ten drabužį užsidėsi, ar ten labiau pasuksi distortioną, tai aš nežinau, ar tai pakeičia labai milžiniškai visą tą dalyką. Man atrodo, didžiausia esmė yra ta, kad kai tu girdi tą energiją. Mm. Ir man atrodo, ta energija, vat, aš kažkaip dabar taip labai smarkiai pradėjau gyventi būtent energiją. Aš nustojau kažką labai, žinai, kategorizuot, va, šitas yra toks, šitas toks, šitas toks. Aš spanu, kad tu kategorizuoji, tu pradedi lengviau gyventi, nes tau viskas pradeda aišku darytis, tipo maždaug čia tokia iliuzija kontrolės, žinai. Aš tai kažkaip tada nustoju, aš pradedu nustoti kategorizuot viską ir tada kreipiu tik tais į tai, kokią energiją man tai skleidžia, žinai. Ir tada aš kažkaip pagal tai nusprendžiu, ar aš tą energiją norėčiau pasikviesti savo gyvenimą, ar ne, žinai. Ir valygiai taip pat aš, kai kuriu muziką, aš noriu, na, kaip pasakyti, iš dalies leisti, bet bent jau šitą dainą tirpstų tavyje, tai kaip skairo kavą, ne. Aš noriu, kad, žinai, mano pačios vat, gyvenimas toksai, ir aš, ten, tarkim, ta istorija, ten tokia kaip ir romanas, ar ne, ten toj dienoj, ten vyksta tokia intriga, taip toliau, ten iš viso man šis sako, vienam interviu, ten sakė, kaip ten, o tai tau, tipo, nekeista, kad tavo tėvai, tipo, klausė iš to galvo. Ir aš, žinai, ir aš sakiau, va, ką aš pasakiau, aš sakiau, kad mano, kaip čia pasakyti, mano šeimai ir mano artimiems nesvarbu, kas yra tipo dera, kas nedera, jiems svarbiausia yra tiesa, žinai, o ką aš dainau, tai yra visiška tiesa, ir tiesa, kurią mes galbūt visi ten mėgstam nuslėpti, ir ten, kaip pasakyti, jie negyvent, bet jinai yra, nu, ta prasme, mes visi esam išgyvenę tas emocijas, ir aš manau, kad faina yra jas kažkaip įkišti į dainą, į tokią, žinai, nemirštantį dalyką, kurį galima kiekvieną kartą visiems kitiems irgi paklausyti ir galbūt išgyventi savo tą istoriją, kuri kažkada buvo, žinai. Ir nu, tokia faina, prie jos kartais norisi sugrįžti prie tos emocijos ir nes nori, kad jis kartais išnyktų, žinai. Čia tu ir... jau tai pradėjai kalbėti apie tirpstų tą vyje, savo naujausią singlą. Galima apie jį ir pasukti kalbą, truputėlį aptarti ir tada pasiklausysim jo. Bet pradėjai apie tai kalbėti ir kalbam apie tai. Jau aišku, yra visokiausių pranešimų spaudai išėję, aš jau truputėlį ir muzikos žiniuose praeitos savaitės pristačiau ir mes jau grojam šitą kūrinį. Tai kaip ir aišku, bet kas buvo spaudos pranešimuose, sakė, kad tas jausmas yra tavo išgyventas, ta emocija yra išgyventa ir kad su ta daina tu gali padėti sau ir tuo pačiu klausytojom, kurie supranta tą jausmą, grįžti prie jo, ar ne? Taip, būtent. Kada čia tai buvo išgyventa ir koks ten tiksliai tas jausmas yra? Tai kaip paklausyti dainą ir tada nuspręsti pagal save tikriausiai, žinai, nes aš pati netgi tikriausiai išgyvenu tą dainą kitaip negu kiti. Bet man atrodo, va, tas yra labai svarbu, kažkaip aš kaip atlikėja, kaip kūrėja, aš labai kreipiu dėmesį tai, kokią aš energiją duodu žmonėms. Nes aš matau apstu, žinai, to tokio, nežinau, tokios kažkokio tokio ciniškos tokios tamsos, žinai, kažkokio tokio nusivylimo, dainų apie vienatvę. Ir aš suprantu, kad tai yra labai opi problema ir kad tai yra iš tikrųjų labai rimtas dalykas ir apie tai reikia kalbėti. Bet aš kažkaip pastebėjau pati, pavyzdžiui, jeigu aš bent truputį jaučiuosi tokia, žinai, ne dviejai kojų ir įsijungiu ten kažkokį tai šiek tiek tokį, ten, kad ir tą patį Radiohead krypą, žinai, tai aš tada man užteks kokių 4 kartų prasuktą gabalą ir aš pasijausiu kaip krypę, žinai. Ir aš tada suprantu, kad ir tuo pačiu metu, vat, aš siūlyčiau visiems pabandyti tokį eksperimentą, iš tikrųjų, vat, kai nesijauti puikiai, tai tu gali va paklausyti krypą 4 kartus ir tada 4 kartus gali įsijungti kokį nors, nežinau, Are You Gonna Go My Way, Lenny Kravitzo, tarkim, ar ne? Arba ten tą patį, ten kokį Freddie Mercury, tipo I Want It All, arba We Will Rock You, ane? Ir paklausyti vat šitus vat lygiai taip pat 4 kartus ir pasižiūrėti, ant kiek smarkiai kitaip tai pakeičia tavo vidinę būseną. Ir tada tu gali rinktis. Ar tu nori toliau voliotis tame I wish I was special momente, ar tu nori vis dėlto rock the world, nes tipo gyvenimas tai trumpas, žinai, ir viskas yra pasirinkimas. Ir tada aš dar nuėjau iki kito dalyko, žinai, prisiminiau, ten ta buvo tokia, yra tokia labai žinoma ten ta atidaramoji frazė Tolstojaus Kareninos knygoje, kur ten kaip ten
visos šeimos yra, kaip ten, laimingos vienodai, o nelaimingos skirtingai, kažkas tokio, ar ne? Ir man atrodo, kad va čia yra visiškas tas rusiškas skemas, žinai? Tipo, kurie savo to egzistencializmu pasako, kad mes čia tokie didus, mūsų siela tokia didelė ir mes tik tai per skausmą galėsime parodyti, kokie mes išskirtiniai, žinai? Ir aš tikrųjų manau, kad skausmą pajusti ir išgyventi yra žiauri lengva. Ir tipo, čia nereikia būti kažkokiu tai ypatingu žmogum, žinai? Biški flirtuok su tuo jausmu ir tu nusirisi greitai per savaitę, žinai. O būti laimingam, tai kaip tik yra tas dalykas, kur tu turi daugiau, aišku, pakovoti, tai labai daug ego, pavyzdžiui, žaidimų, tu turi, net tos pačius, kalbam apie šeimas, ar ne, taigi tu turi, kiek tu turi nusileisti, kiek tu turi vis dėlto nuryti, kiek tu turi pats, vat, kaip aš scenui tirpstu, tai taip pat tu ir šeimoj gali biškį ištirpti ir sakyt, gerai, manęs čia nėra, bet yra vat šitas mūsų, nežinau, kažkas unitas, tas vienas toks kažkoks darinys, ne, kuris po jis irgi, ir kokio tu nori, kad jisai atskleistų energiją, ar tu nori, kad jisai vis dėlto būtų toks spindulys šitam pasaulyje, žinai, ar tu nori, kad tiesiog vat, tu būsi toks vienas ypatingas, bet vienišas. Bet, tipo, susijungsiu su kitais per tai, kad visi irgi taip pat jaučiasi, tai toks, žinai, nesijaus vienišas. Nu, toks, biškiai, tokia absurdo komedija, žinai. Ir abi, iš tikrųjų, tiesos yra teisingos, žinai. Būti, tipo, visiškai nelaimingu ir visiškai laimingu yra absoliučiai tiesa, žinai, ir natūralu. Ir, bet iš dalies tai yra irgi pasirinkimas, žinai. Tai va, dėl to, kai kalbu apie muziką, žinai, kai aš kuriu muziką, aš visą tai labai puikiai suprantu. Ir aš galėčiau lengvai, žinai, rašyti ten tokias dainas, kur po to žmonėms ten norėtųsi šiaip parūkyti, žinai. Bet aš kažkaip rinkuosi to nedaryt, nes aš suprantu, kas, nu, kas man yra asmeniškai bent jau svarbiau ir ko aš noriu, kad na, galbūt įkvėpti va, tą norą, rasti tą spindulį kažkokį tai savyje, žinai, nes, nu, kaip minėjau, žinai, lengviau yra nueiti kitą pusę. Ir kokią energiją perduot, aš dėl to pradžiui pokalbiu ir sakiau, kad atrodo spinduliuoji ta gera energija. Ir šiaip labai įdomu tavęs. Čia darbas, žinai. Nu, bet ta prasme, ne kalba, bet šiaip aš nuolatos bandau, žinai, suprasti, aišku, per mane irgi perina milijonai emocijų, ta prasme, kosmosas irgi. Aš lygiai taip pat išgyvenu ir taip ar nusivylimus ir kažkius tai ten, nežinau, nuopolius ir ten kažkius, kaip pasakyt, savim nepasitikėjimo momentus, aišku, aš gyvenu, žinai, bet tipo aš kažkaip pasirenku visada, nes aš labai puikiai suprantu, an kiek mažai yra laiko šitam pasaulyje. Žinai, kažkaip. Nu, tipo, gal čia yra tas dalykas, žinai, kaip, pavyzdžiui, būna budistai, sako, nu, vienas iš tų jų kažkių tai kanono, ten, nežinau, kaip tų principų yra kontempliuoti, kaip ir mirti, ar ne? Tai vat, kai kurie kontempliuoja galbūt tą mirtį per tokią egzistencinę prizmę, žinai. Bet man atrodo, gyvenimas yra kančia vienas. Nu jo, tai vat jie vat taip, vat, o žinai, kodėl kančia? Nes labai visko norim. Žinai, ir, pavyzdžiui, žmonės kenčia, nes sako, tipo, I wish I was special, tu visada gyveni tame wish'e, tipo, tu nori būti special, ane? O jeigu tu tiesiog akceptini, kad realiai tu esi toks pats kaip ir visi kiti, ir tada, viskas nebėra problemos. Žinai, ir tada jau nuo to tu gali pradėti galvoti, gerai, gal aš nesu special, nu, bet bent jau aš tenais, nežinau, ten galiu tenais pakalbėti su kaimynė, kaip, pavyzdžiui, ten negali kažkas kitas pakalbėti, žinai, ten galiu, vat, nueiti ten pasodinti ten gėlių savo sodę, žinai, kaip niekas kitas galbūt nepasodins, ir tau pačiam nuo to kaifas, ir kiti mato tą kaifą, ir tada po tokiais mažiukais žingsniukais nereikia ten didelių kažkokių tai tiesų ar kažkokių tai ten, žinai, filosofijų, ir tu pradedi suprast, kad vat, tokios dalykėlės yra kaifas, žinai, gyventi. Nu. Man atrodo, dabar daug tos geros energijos persiduos iš tavo dainos. Aš kviečiu gal visus paklausyti, paskui mes būtinai pratęsim su tavimis pokalbį. Gerai. Tai Aistas Kordys tripstų tavyje. Skanaus. Kiek čia galvoju laiko prieš daugiau, jau prieš porą savaičių turbūt jis yra pasirodęs, ar ne? O gal, nu, mažai gal prieš savaitę. Prieš savaitę ir tada pasirodė ir klipas. Labai greitai atrodo tas klipas pasirodė. Aš dar mačiau tavo Instagrame, man atrodo, kad sakai, rytoj pasirodo naujas kūrinys, šiandien filmuojam klipą, rytoj dar jo nebus. Jo, visiškai kepiam ten už tos reikalus, iš tikrųjų labai greitai viską padarėm. Iš jūsų, žinai, vat įdomus dalykas, nes šiais laikais tas visiškai yra kitokia vartosina. Nors aš nežinau, kaip anksčiau jie vartojo tą muziką. Nors aš galiu palyginti gal tik su savo vartosiną anksčiau. Bet dabar jo, dabar ir pačių video, vat, medijos ir muzikos vartojimas yra labai kitoks. Ir tempai yra visiškai kitokie, žinai. Iš tikrųjų atrodo, kad normaliai, jeigu tu norėtumėj pumpuot, kaip sako, tą kontentą, tai
Tau reikėtų vos, ne, na, nežinau, visos production house'o, žinai, kad viską greitai galima būtų padaryti, o čia realiai aš, ten Kipras, Arnas Mažylis, dar Romualdas filmavo, dar, va, aišku, rimta darbo modelis ir ten aišku, nu, aš dabar nenoriu kalbėti apie visiškai viską, kas ten vyko, taip, ne, visų žmonių išvardint, bet tiesiog aš turiu minį, kad čia labai mažas skaičius žmonių, kuris iš tikrųjų, nu, taip dirba prie to viso dalyko ir mes turim viską pagaminti tokiu greičiu, lyg mes esam fabrikas, žinai. Tai čia yra irgi toksai žiauris didelis, nu, žiauris didelis, kaip sakai, iššūkis. Tiesiog pumpuot, bet tipo ne pumpuot še, žinai, o normaliai varyt. Bet tu kalbėjai ir apie muzikinę dalį, ar tik apie klipo pumpavimus? Ai, aš dabar apie klipo, jo, apie klipo, jo. Nes muzikinės pumpavimus. Dalies turbūt taip nepumpuojat. Jo. Nu, ne, vat, kaip ir matai, kad ne, nes jeigu būtų, tai jaučiu kiekvieną savaitę leisčiau, žinai. Jo, aš biškį labiau gal šventai tai žiūriu, nors gal reikėtų biškį sumažinti jau tą šventumo požiūrį, tą muziką, aš nežinau, žinai. Jo, bet pagal kas aš labai taip laikau tai tokį, kaip aukštų tokių dalykų ir rimtai žiūrimą. Anksčiau kažkaip tave pristatinėjo, ar net man atrodo pranešime spaudai ir dabar apie šitą kūrinį yra Aistė tarp Londono ir Vilniaus gyvenantį, ten kurie, bet man kažkaip susidaro įspūdis, kad dabar aš Vilniui tave matau labai daug, jo, labai dažnai. Ar tas Londonas kažkaip jau atitolo truputėlį nuo tavęs, ar dar ne? Nu, matai, kaip man Londonas atitolo, bet Amerika priartėjo, tai aš dabar vat nežinau, kaip čia reikės daryti, bet... O ką reiškia priartėjo Amerika? Kad aš galbūt pamandysiu ir Amerikoje nu, kažką padaryti. Nu, ne work and travel išvažiuoti padavėjo būti, turbūt, ar ne? Taip. Muzikinę karjerą nori pakreipti taip. Tą pusę. Jo, tai būtų įdomu štai irgi padaryti, nes man atrodo, čia toksai, nu, kaip pasakyt, jo, aš jaučiu, kad aš galiu daug, čia dabar biškį pramokau, žinai, ir aš galiu labai daug ką padaryti, manau. Tai vat norėtųsi išpilyti visą savo potencialą, žinai, kiek tik įmanoma. Sako, galimybių kraštas, bet... Galimybių, bet čia irgi, žinai, čia aš manau irgi pilnai galimybių kraštas ir man tai labai patinka. Ir čia buvo ir mano dabar klausimas, kitas apie kalbą, nes kūrinys tai lietuvių kalba yra parašytas, taip. O ne anglų. Kodėl jis yra lietuviškas ir kuo skiriasi, kada tu rašai angliškai, o kada lietuviškai? Lietuviškai, nes įvykis įvyko Lietuvoje. Ok, tai visas albumas Fury FM prieš tai reiškia yra įvykęs užsienyje. Žinai, nu jo, aš tiesiog neapkūdinėjau, žinai, ir tarau viską kaip vyksta. Tai, žinai, tiesiog pasisekė, va, kad esi gali kalbėti daug kalbų ir tada tu tiesiog pagal tai ir kuri. O kaip skiriasi kurti lietuvių kalbą ir anglų, tai jo, man... Aš pastebėjau, kad lietuvių kalba labiau yra tokia vos ne eilėraščių, tarpsne dainamosios poezijos kalba, žinai. Jie nėra tiek daug galimybių žaisti kaip ir su garsu, nors va dabar pastaruoju metu labai daug kas pradėjo žaisti ir labai gražiai. Tai yra labai faina, nes atsiranda tokia nauja, kaip pasakyt, naujos pievos, žinai, išbandyti ir padaryti lietuviškos muzikos inovacijų atlikėjams. Tai, pavyzdžiui, Monika Liu labai gražiai ten su bul, a ne? Cool. Nu, žiūri, įdomi, taip sugalvoja. Ir atrodo, čia net ne žodis, kaip ir garsas toks. Nu, žodžiu, čia aš čia jau taip, kad į tokius, kaip skit, peripetės, žinai, gilinus. Bet kitas dalykas, kurį aš pagalvojau, žinai, va čia, va, kaip tik važiavau ir galvoju, kad kažkaip, tu žinai, pavyzdžiui, paskai man bent kokius tris gabalus lietuviškus, kurie yra, tipo, tokie, kur užveda ir noris gyventi. Bet ne senus ir ne hiperbolė. Ir ne Kernagį. Jau atmetė du, kur... Norėjau sakyti iš karto. Pala, nu reikia pagalvoti dabar, kas čia. Nu, iš tikrųjų... Na, nu. Iš tikrųjų daug... Žiauriai liūdna. Bet čia, aišku, tu manęs paklausi. Aš ir šiaip mėgstu visgi liūdną. Ne, jokau. Bet jo, tai vat tas... Ir žinai, ir aš pagalvojau, kad tipo, ne dėl to, čia yra dėl to, kad iš tikrųjų mes tokie liūdni, bet tiesiog pas mus yra toks dalykas, kad šita, kad kažkaip lietuviškai labai yra sunku dainuoti apie kažką pozityvaus, nemant
kaip kažkaip, nežinau, primityviai. Naiviai ar kažkaip le, žinai. Tai vienintelis būdas lietuvių kalbą. Tu dainuoji, būti priimtam rimtai, yra dainuoti arba apie labai liūdą kažką, arba apie kažką labai rimtą. Arba tada, tipo, jau tu ten iš viso į pievas išeini ir ten, ne, nu, žinai, bet tada irgi nieks nežiūrės rimtą tą džiaugsmą. Nu jo, džiaugsmingos dainos lietuviškai, aš dabar pagalvojau, man iš karto ten... Ružėlė septintaškė, visojo senesnės, bet tuo pačiu yra... Ir viskas ironija, supranti. Taip. Tu gali tik per ironiją. Dantis, pavyzdžiui, irgi, ar ne? Tu gali būti laiminga tik ironiškai, supranti? Ir tas yra žiauriai keista man. Vat, pavyzdžiui, už kol mes taip darom, žinai, ir kažkaip reikėtų, ar taip keist mūsų požiūrį, ar ką. Pačioj kalboj, pavyzdžiui, man labai, tarkim, patinka, nežinau, mėgstinis, ane? Ir aš sakysiu, koks žiauriai gražus tavo mėgstinis. Afigienai, ane? Nu ir tipo, žiauriai. Ne švelniai, ne kažką. Bet žiauriai. Nes tai aš to negaliu tiesiog pasakyti, tipo, komplimento. Kažkaip biški taip jį su distortint. Žinai? Šitą, tokie, vat, visokie, oh, this is lovely. Nu, žinai, kaip būna ten sako, tipo, oh, this is lovely. You're amazing. Da-da-da, this is perfect, this is brilliant. Nu, tipo, pilna, pavyzdžiui, anglų kalba yra pavyzdžių, kur tu tiesiog paskai ir tiesiog įmeti tokį gerą pozityvumo centą, žinai, į tą pokalbį ar whatever, kas čia vyksta. O lietuviškai tu kažkaip nedarai to, tipo, žinai, tipo, kaip pasakyti, tipo, kaip pasakyti, nu, bet ką pasakysi, pabandysi pasakyti komplimentais, kažkaip skambės, žinai, ir tas, žinai, man, nepamiršk, žinai, kalba, jinai iš pati iš savęs irgi yra toks kodas, bet irgi, jinai, nu, jinai mus kaip ir limituoja, bet iš kitos pusės mes esame patys, kurie nusprendžia, kaip ją vartoti. Dėl to, vat, man labai patinka, vat, kad dabar muzikantai, vat, kaip Liu arba Fing, jie pradeda biškį žaisti su tą kalbą ir praplėsti tos horizontus, į kuriuos mes galim eičinai. Nes labai daug, pavyzdžiui, galim pastebėti, kad labai didžioji dalis pavyzdžiui, to angliškumų, kurios mes pasisavinam į lietuvių kalbą, ypač ten jaunimas, ane? Tai jie ir būna kažkokie tai cool dalykai. Nu, nes, tipo, kaip pasakysi cool lietuviškai? Tipo, faina. Nu, pasakysi faina, bet, tipo, tas žinai, tie pasiskolinimai, jie lengi tam, nes tikrai nėra to pozityvaus ekvivalento. Geras čia nuklydimas, labai man, žinok, aš jau sakau, įdomu tavęs klausyti, įdomu tavo minčių klausyti, bet tada man tas Amerika labai užkabino ir tavo posūkis į Ameriką. Ir aš galvoju grįžti prie šito posūkio, nes tada man įdomu, jeigu tu turi kokių planų išvažiuoti ten, ką tu darysi su komanda. Šiaip žmonės, kurie, žinot, ten iš Eurovizijos atrankų, iš koncertų neįsivaizduoja tavęs be Kipro. Ypač, ypač ir taip, sekant mes socialinės. Kaip Lenonas ir Kartas. Taip. Tai Kipras irgi važiuoja kartu, vežėsi. Aš tai tikiuosi, aš žinau, kad jeigu man kažkas teks, tai aš visiškai visus įdarbinsiu. Jo, aš tikrai nepamiršiu ir jo, aš nesu toks žmogus, kuris kad nors pamirš, kad nors padarytą gerą darbą. Aš nes dabar, atrodo, čia paskutiniai tavo pasirodymą jau Kipra pakeitė gitarą ant scenos. Da, Kipra nebėra, likai tik tu su gitara. Oi, ne, tai čia tik tai viena daina, žinai. Jo, tai ne, tikrai tai nepasikeis, manau. Nu gerai, o tai kiek realus tas išvažiavimas ir kada čia yra planuojama? Kiek realus?
Tai viskas yra absoliučiai realu visada, man atrodo. Jo, jo, bet ar yra jau suplanuota, kad va tada čia už poros mėnesių, čia rudenį ar žiemą kažkaip... Tis, nu, tai nežinau, čia tik bilietus reikia nusipirkti. Tai žinai, tipo, kad aš sugalvosiu, tada ir važiuosiu. Nusipirki bilietus, išvažiuoji ir kas toliau? Ką tada daryt? Toliau pamatysi mano Instagramą, kur yra A-Love-Buzz. Čia jau serialas prasideda. Sužinosit kitoje serijoje, kaip man sekėsi. Kaip pasakyti, A-Love-Buzz mano Instagramą. Man atrodo, visi tave tikrai nesunkiai gali susirasti. Jo, Aistė galima susirasti. Ai, šiaip tai aistemusic.com. Ar yra planuose dar daugiau kūrinių lietuviškai, galbūt ir kažkoks mini albumas ar albumas dar planuojamas, ar ne? Kiek dabar yra pridėta stalčiuose, iškabinta kažkur ant kalbinių vielos tų kūrinių, kurie planuoja pasirodyti kažkada? Nežinau, gal, pavyzdžiui, kokį EP, tai gal ir būtų faina padaryti. Mm. Tai lietuvių kalba. Tai vat, ir, nu, reikės pamasyti, matai, reikia man susidėlioti laikus ir praleisti normalį laiko studijoje. Mhm. O kaip tavo dabar yra užimtumas bendrai su koncertais? Nes čia pradėjai vardinti ir atrodo, kad čia kasdien po pasirodymą. Nu taip ir buvo, vat sekmanį buvo, dabar pirmanį buvo ta arena. Ir tada dabar čia. Ir dabar čia. Ir po to joga. Minėjai, kad koncertų nusimato, bet ne visai aistas, o jo, pasirodymų. Jo, festivaliuose. Mhm. Tai aš grosiu Granatose. Granatose. Jo, aha. Jo. Mhm. Ir, bet tai vasara labai ilgas laiko tarpas. Kažkaip galėtume tai padaryti ir koncertą savo. Ar, jo, gal galėtume. Ar čia dėl to, kad norisi kūrybai daugiau laiko skirti? Šiaip iš tikrųjų, jo, norėtųsi ir kūrybai daugiau laiko ras. Nes tikrai labai išvargina, žinai, ne tik tai tas, kad, nu, amžinai, tiesiog atrodo dirbi non-stop. Aš pasiūlyčiai, ten, kai žmonės sako, bet taigi šiandien šeštanis, šiandien sekmanis, aš tokia, ką tai reiškia, žinai, neįsivaizduoju, apie ką jūs šnekat, nes pas mane nėra tokios dienos, kada aš nebūčiau kažkokiu tai būdu įsijungus į šitą visą reikalą, žinai. Mhm. Jo, tai kažkaip reikia rasti laiko tam. Ir jis esi, kad, žinai, kai kūrybą jau darai, tai toks nėra, kur, taip, ai, biški čia, biški ta, nu, žinai, tokio biški nėra, žinai. Viskas, tu, nu, bent jau mano, tai toks yra, kur aš turiu visiškai išjungti visiškai visus ir tenais nardyti, nu, valandas, jeigu ne dienas, žinai. Tai va, tai šitas toks, ir tokį laiką suplanuoti yra, nu, nėra lengva, žinai. Nors aš ir kartais dabar irgi pradėjau žiūrėti į dar vieną praktiką, kur, žinai, žmonės daro kiekvieną dieną, pavyzdžiui, atsisėda ir kažką padaro. Mhm. Nu, žinai. Ir man atrodo, čia irgi faina, čia tokia irgi ganėtinai meditacinė. Nu, čia primena darbą, žinai. Tai primena tiesiog darbą. Bet tai tai vieną dieną darbas. Kažkuriuo laiku ateini ir kažką padarai tenai. Taip, bet žinai, dėl to, kad pavyzdžiui, aš manau, kad aišku, labai daug gal kas ten žiūri į tuos menininkus, kad jie čia viską daro tenais, ten, nu, kaip pasakyt, ten nežinau čia. Vat tą valandą man čia įsijungia ten tą sielą, ne, nu gerai, tai galite įsijungti. Ir, bet žinai, tam momentui, kai jinai įsijungs, iš tikrųjų, labai iš tikrųjų, nu ten tarkim, ir neateina tas momentas, kai tu nieko, nu net nesupranti, netikėtai žodžiu. Tu jau tada būtų turi paruošęs kažkokį tai amatą, kad tu galėtumį transliuoti ją, žinai. Tai kas iš to, kad jinai per tave eina, bet tu tiesiog birzgini ten tą gitarą ir tau, nu, tas, kad tu ten jau girdi, ten galvoji, ten belenkokį, ten operą, žinai, tenais kosmosas vyksta ir tai realybė įsitransliuoja tik tais, žinai, nu ir tipo. Ir tada toks, nu tai tu biški šitą, tai jeigu tu nori tikrai pasiekti kiek įmanoma arčiau to tikro potencialo, kas ten vyksta, ten tame tavo kosmose, tai tu iki to jau turi būti atidirbęs, kad kai ateis jinai ar jis pas tave, tai tu jau tiesiog pasiduosi ir ištirpsi, žinai. Galvoju, dabar ateina ar neteina? Koks klausimas dabar ateina? Ateina. O pak, šiaip tai, kada čia pietus pas jūs? Gerai, man atrodo visai čia ir pakankamai pašnekėjom giliai ir tuo pačiu išsiaiškinom tavo vienokius ir kitokius planus. Ir jo, apie jūs galima sekti mano Instagramoje. Jau girdėjom, Aistė, reklamos negalima daug užtenka. Ai, negalima, gerai. Ne, nieko nepardavinėjai. Bet... Ne, žinoma, nieko nepardavinėjai. Okei, okay, tai galim, man atrodo, mes vyniotis iš to pokalbio. Galim, žinoma. Ne? Jo, jo. Dar turi ką pasakyti pabaigai. Turiu pasakyti pabaigai. Ne, bet norėsiu pasidžiaugti atšilusiais orais ir linkiu visiems pasidžiaugti nuostabią vasarą.
Ir pasidžiaugti galim ir tavo muziką. Ačiū yes, labai, kad atėjai. Ačiū labai. Pats įsveikinam su Aiste ir dar What's Going On galim pasiklausyti. Važiuojam. Kasgi čia vyksta. Važiuojam. Labai gerai įeiti vasarą. Paklausykite Theory of Everything.